darkest light, darkest light. Echoes of heaven are here tonight, here now. It's black on black, it's red. Sveikiname jūs atvykusius į gal kiek netradicinį šeštadienį, nes šiandien čia McDonald's restorane mes minime simbolinį Žalgirio sezono uždarymą. Tad visi drauge mes norime padėkoti mūsų krepšininkams už jų indėlį, ne tik Lietuvos krepšiniui, tačiau ir Kauno miestui, už vienybę, už tai, kad jie pasiekė daug ir kartu siekė su mumis. Tad mes dėkojame labiausiai už tai, kad jūs esate mūsų komanda. Šiandien nesakyčiau, kad eilinė ar neeilinė šventė ir mūsų klube Žalgirį ir McDonald'e. Labai malonu, kad McDonald'as išsirinko mūsų klubą, geriausią klubą Lietuvoje krepšinėje, tai yra Kauno Žalgirį, ir puikiai bendradarbiauja. Aš puikiai šiandien pastebėjau, kaip jaunimas maloniai ir protingai atsakinėja įvairius klausimus, kaip jie žino apie Žalgirio istoriją, apie Žalgirio žmonės. Pasinaudodamas progą norėčiau palinkėti tolimesnio gero draugiško bendradarbiavimo, tegu Žalgiris ir McDonald'as ir toliau iš tiesų draugauja ir padeda vieni kitiems.